Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje trečiadienio žinios, netrukus laidoje. Marijampolės ligoniniai įsigijus modernų tomografą atsiveria galimybės anksti diagnozuoti sunkias akių ligas. Marijampolėje netoli cukraus fabriko rasta karo laikų granata. Pergalingai Lietuvos vyrų tinklinio čempionato pusfinalio seriją pradėjo Sūduvos tinklininkai. Šiandien Marijampolėje netoli cukraus fabriko aptiktas sprogmuo. Statybininkų atkasta galimai nuo karo laikų užsilikusią granatą išminuotoje išsivežė neutralizuoti. Šiandien prieš pat pietus Marijampolėje ant kojų buvo sukeltus specialiosios tarnybos. 11:52 policija gavo pranešimą apie sprogmenį. Jie aptiko bendrovės Alkesta statybininkai atliekantys žemės kasimo darbus. Šioje vietoje netoli cukraus fabriko vykdoma geležinkelio pervažos rekonstrukcija. Manoma, kad statybininkai atkasė galimai granatą užsilikusią nuo karo laikų. Gavus pranešimą apie sprogmenį buvo pradėtas vykdyti planas skydas. Į įvykio vietą atskubėjo policija, greitoji pagalba, ugnegesiai gelbėtojai. Po kelių valandų atvykę Juozo Vitkaus inžinerijos bataliono išminuotojai sprogmenį išsivežė neutralizuoti. Tai jau ne pirmas sprogmuo Marijampolėje, kurį tiesiant europiniais vėžiais geležinkelį Rail Baltica atkasa statybininkai. Po ilgojo šventinio savaitgalio ankstyvą antradienio rytą Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai vykdė netikėtus reidus keliuose Kaunas Marijampolė Suvalkai ir Marijampolė Liudvinavas Krosna. Buvo tikrinamas visų transporto priemonių vairuotojų blaivumas. Reido metu patikrintos 182 transporto priemonės, nustatyti 5 kelių eismo taisyklių pažeidimai. Balandžio 7 dieną Marijampolės apskrities vyriausio policijos komisariato Vilkaviškio pareigūnai, vykdydami prevencinę priemonę transporto priemonių vairuotojų blaivumo apsvaigimo nuo narkotinių ir kitų psichiką veikiančių medžiagų tikrinimas, Vilkaviškio mieste Nepriklausomybės ir Salomėjos Nėries gatvių sankryžoje tikrino visų transporto priemonių vairuotojų blaivumą. Priemonės metu buvo patikrinta 160 vairuotojų, nustatytas vienas neblaivus vairuotojas ir vienas, kuris buvo vartojęs alkoholio, tačiau leistinos normos neviršijo. Vakar Lazdijų rinktinės Kalvarijos užkardos pareigūnai ties Kalvarijos savivaldybės Lapiaraugio kaimo patikrinti sustabdė iš Lietuvos į Lenkiją vykusį automobilį Mercedes-Benz Sprinter. Jis buvo su lietuviškais valstybiniais registracijos numeriais. Juo į užsienį vyko grupė žmonių. Kontrolės metu nustatyta, kad vairuotojo asmens bei transporto priemonės dokumentai buvo nepriekaištingi. Tvarkingi buvo ir daugelio keleivių pateikti asmens dokumentai, tačiau vieną vyrą pasieniečiams teko išlaikyti. Paaiškėjo, kad šis 31 Kauno gyventojas buvo ieškomas dar nuo 2010 metų, kai asmuo įtariamas nusikaltimo padarymu. Ta pačia diena vyras perduotas policijos pareigūnams. Šiemet pasieniečiai iš viso sulaikė 155 teisingumo vengusius asmenis. Antradienio naktį valstybės sienos apsaugos tarnybos Lazdijų rinktinės Kalvarijos užkardos pasieniečiai kelyje Marijampolė Suvalkai tiesa Lapiaraugio kaimų patikrinti sustabdė iš Lietuvos į Lenkiją bei išvykstantį automobilį Kia Picanto lenkiškais registracijos numeriais. Transporto priemonę vairavo tvarkingus asmens dokumentus turėjęs 33 metų Lenkijos pilietis. Nepriekaištinga buvo ir kartu vykusios Lenkijos pilietės pateikta asmens tapatybės korteliai. Tikrinimą vykdė pasieniečiai tamsoje atkreipė dėmesį, kad ant galinės mašinos sėdynės guli žmogus. Šis jokių dokumentų neturėjo. Mašina vairavęs Lenkas pareigūnams teigė, kad šį pakeleivį paėmė Marijampolėje. Kalvarijos užkardos pareigūnai tęsti kelionės trijuliai neleido. Apklausimas dokumentų neturėjęs vyras sugebėjo pasieniečiams pasakyti esantis 29 metų Šrilankos pilietis. Dėl neteisėto asmenų gabenimo per valstybės sieną pareigūnai pradėjo iki teisminį tyrimą. Už tai gresia bauda, areštas arba laisvės atėmimas iki 6 metų. Abu Lenkai ir nelegalas uždaryti į areštinę. Kia Picanto saugomas Kalvarijos užkardoje.
Marijampolės konsultacijų poliklinikoje veikia modernus optinis tomografas, kuriuo tiriama akies vidinė struktūra. Aparatas, kuriame naudojama didelio greičio vaizdo gavimo technologija, žymiai palengvina akių susirgimų diagnostiką. Leidžia ne tik anksti nustatyti įvairias sunkias akių ligas, bet ir įvertinti gydymo efektyvumą. Marijampolės ligoninės konsultacijų poliklinikoje pradėjo veikti modernus optinis koherentinis tomografas, kuriuo tiriama akies vidinė struktūra. 69,5 tūkstančio eurų kainavusį aparatą ligoninė įsigijo savo lėšomis. Moderni diagnostinė įranga padeda nustatyti akių tinklainės ligas ir glaukomą, kurių negydant žmogus gali apakti. Glaukoma tai yra toksai susirgymas, kai dėl padidėjusio akispūdžio pakenkiamas yra regėjimo nervas ir ilgainiui akis apanka. Tai siaurėja akiplotis, mažėja rega. Ir labai svarbu šitą ligą nustatyti ankstyvose stadijose, kadangi gydimas yra efektyvus ir jisai turi būti tęsiamas visą laiką, nes sukompensavus akispūdį gydimo nutraukti negalima. Visiems pacientams, kuriems jau suėjo 40 metų, profilaktiškai tikrinamas akispūdis ir ragenų storis. Lazerinis tyrimas atliekamas greitai ir neliečiant akies. Prieš tyrimą plečiami akių vyzdžiai, tai sukelia tik laikiną regos iš arti pablogėjimą ir jautrumą šviesai. Radus padidintą akispūdį, aišku, yra atliekama oftalmologinė apžiūra, tyriamas akių dugnas ir įvertinamas optinis nervas. Ankstyvose gliukomos stadijose, kai tik pakyla akispūdis, pakitimai akių dugne ištyrimo metu nėra matomi. Todėl mes radę pakilusį spaudimą atliekam pagrindinius specialius tyrimus šitai lygai nustatyti. Pirmas tyrimas tai yra kompiuterinė perimetrija, kuri atliekama Marijampolės ligoninės konsultacijų skyriuje. Ir antras tyrimas šiuo metu jau yra atliekamas optinė koherentinė tomografija. Ankstyvose stadijose yra nuskenuojami lazerių optinio nervo diskas ir centrinė tinklainės dalis. Ir atsiradus bent minimaliausiams nervinių skaidulų pakitimams, mes tai matome va šičia ekrane. Šičia, pavyzdžiui, yra pavyzdys, kaip jau tos nervinės skaidulos yra pakenktos ir jos principė, pažiūrėjus tokį vaizdą, galima nustatyti pilnai jau glaukomą. Nors akipločio ištyrimas gali ir nerodyti šitų ankstyvų pakitimų. Naujuoju optiniu koherentiniu tomografu diagnozuojamus ir įvairius tinklainės ligus. Kadangi šiuo metu yra visos tinklainės ligos gydomos, tik tai tiek, kad šitos gydimas yra naudojami citostatiniai vaistai ir gydimas yra atliekamas tyriami ligoniai akių ligų klinikoje Kaune. Ir ten yra leidžiami vaistai stiklakūnių, dėl to mes šitą tyrimą patys prieš operuodami kataraktas galime įsivertinti tinklainę, pažiūrėti, kokie yra tinklainės pakitimai gilesniuose sluoksniuose ir praktiškai pacientui prognozuoti matymą po operacijos, o vėlesnėme laikotarpyje siūsti tolimesniam gydymui į Kauną, bet jau ne kataraktos, o grinai tinklainės geltonosios dėmės degeneracijos. Anot gydytojos, labai svarbu, kad aparatas padeda ne tik diagnozuoti sunkias akių ligas, bet ir įvertinti gydymo efektyvumą. Visi pacientai yra įvedami į duomenų bazę ir jie yra, kaip apsilanko vieną kartą metuose, šitas tyrimas yra kartojamas iš naujo ir žiūrimas gydymo efektyvumas. Taip pat tyrimą atliekama, kaip ir jau yra aiški, kad yra žmogus serga glaukoma, tai mes galime vertinti kompensuojamų vaistų veikimo efektyvumą. Tyrimo būtinumą nustato gydytojas oftalmologas, į kurį pacientai kreipiasi įprastą tvarką su šeimos gydytojo siuntimu. Marijampolės visuomenės sveikatos centras informuoja, kad praėjusią savaitę sergamumas gripu ir ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis buvo beveik 46 atvejai 10 tūkstančių apskrities gyventojų. Sergamumas nežymiai sumažėjo. Marijampolės savivaldybėje sergamumo rodikliai neviršijo epideminio lygio ir buvo beveik 46 atvejai 10 tūkstančių gyventojų. Savivaldybėje užregistruotas 21 gripas. Vis dar aukštas
mažiausias susirgimų skaičius užregistruotas vaikų amžiaus grupėje – 271. Iš viso Marijampolės apskrityje užregistruoti 49 gripo atvejai. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbimo departamentas birželio 15 dieną vykdys gyventojų perspėjimo sirenomis sistemos patikrinimą. Jo metu 11 val. 52 minutės visam 3 minučių darbo ciklui Lietuvoje įjungiamos centralizuoto ir vietinio valdymo elektros sirenos. Po sirenų signalo per nacionalinį radiją ir televiziją pateikiama informacija gyventojams. Marijampolės apskrityje planuojama įrengti 50 sirenų, o informacija gyventojams skelbti per radijo stotį Kapsai ir svetainėje Sūduvos gidas. Apie vykdomą patikrinimą gyventojai bus perspėjami ir trumpaisiais pranešimais į mobiliuosius telefonus. Gyventojai prašomi perspėjimo sistemų patikrinimo metu laikytis rimties, nekelti panikos, užtikrinti normalų darbo ritmą. Šventinį savaitgalį Danijos mieste Ringstede vyko tarptautinis turnyras, kuriame varžėsi 280 atletų iš 18 šalių. Tarp Lietuvos atstovų geriausiai sekėsi Marijampolės fitneso klubo Tauras sportininkams, kurie tapo šių varžybų prizininkais. Sėkmingiausiai moterų iki 163 cm ūgio kategorijoje pasirodė Alina Čepurnienė, pelniusi pirmąją vietą savo kategorijoje ir absoliučios nugalėtojos titulą. Trečias vietas užėmė Dainius Matulionis ir Regimantas Sinkevičius. Šį savaitgalį Tauro sportininkai startuos varžybose Norvegijoje Grand Prix Oslas turnyre. Pergalingai Lietuvos vyrų tinklinio čempionato pusfinalių seriją iki 3 laimėtų pergalių pradėjo Marijampolės Sūduvos tinklininkai. Išvykoje Sūduva 3-2 ir 3-1 nugalėjo Kelmės Antivis Etovis ir pirmauja serijoje 2-0. Sūduvos tinklininkams iki istorinio finalo beliko žengti vieną žingsnį – laimėti vieneres rungtynes namuose. Trečiosios pusfinalio rungtynės vyks balandžio 10 dieną, šį penktadienį 19:30. Jos bus žaidžiamos Marijampolės žaidimų sporto mokyklos sporto salėje Gamyklų gatvė 1. Sūduvos komandos nesėkmės atveju balandžio 11:12 Marijampolėje būtų žaidžiamos papildomos rungtynės. Štai tiek informacijos trečiadienio žiniuose. Dėkoju už dėmesį. Iki rytojaus. Zone Easy. Vienas mobilusis 4G internetas ir kompiuteriui, ir išmaniajam telefonui. Įsigyk ir tu. Mezon. Neribok savęs. Balandžio 18 dieną Marijampolėje vyks didžioji pavasarinė mugė. Jūsų laukia šventinių pirkinių ir pramogų kraitė, bei puiki pavasarinė nuotaika. Susitiksime balandžio 18 dieną Basanavičiaus aikštėje, Marijampolėje. Renginys nemokamas. Orų rubriką remia su mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota be kritulių. Vėjas šiaurės vakarų krypties, jo greitis 3 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys apie 3 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota, kritulių nenumatoma. Pūs šiaurės vakarų vėjas 7 metrų per sekundę greičiu. Dienos temperatūra apie 12 laipsnių šilumos.